vakarą, mėly bičiuliai, sveiki atvykę į puikų Lietuvos miestą Lytų ir čia Lytaus arena, jūsų ekranuose visų gražumu. Arturas Jomantas atkovoja kamulį, Jomantas beje pagal atkovojamus kamulius antras, bet į LKL čempionate atsilieka tik tai nuo komandos draugo Egidijaus Dimžas. Egidijus Bičkauskis organizuoja polimą, pick and rollas, Bičkauskis šauna iš toli ir 3.40 kamulio nusiima Egidijus Dimža. O Dovis Bičkauskis. Jomantas prieš Karolį Guščiką neturi ūgio pranašumo, tačiau turi patirties. Persvarą Arturas Jomantas ir sulaukia Petrilevičiaus užtvaros. Dimža prieš Gebeną vėl bando sužaisti pats. Geras perdavimas Petrilevičiui ir du taškai. Žaisti agresyviai, ypač gynyboje dabar Egidijaus Dimžos. Gebenas. Iš vidutinio nuotolio ir dar kartą pataiko Stepą Babrauską. Geras numetimas toliau, Guščikas, du taškai. Bičkauskis. Į kitą pusę veržiasi Bičkauskis ir koks blokas. Koks blokas. Petrilevičius iš viršaus. Kokia. O šiandien išmetė tik tai vieną tritaškį. Braunas Danisevičius iš toli, iš tolimų distancijų Dzūkijos krepšininkai. Hamiltonas gražus reidas ir du taškai. Ir turi 7 taškų persvarą Utenos Juventus. Komanda 36-43, keliaujame čempionate 5,5. Jomantas arčiau šiek tiek krepšio ir pataiko. Turiu omenyje tą jau skandalinga tapusią paramą šį sezoną Dzūkijos klubui. Braunas labai aštrus reidas, pamatė, pavyko Dzūkams apsiginti. Stepas iš kampo, 3 taškai. Petrilevičius vėl vienas pats. Dimža iš toli, 3 taškai. Hamiltonas. Runkauskas, Hamiltonas laisvas. 3 taškai. Labai skausmingai. Domarkas, na šiandien neturėjo galimybių išmesti, bet dabar išmesti. Hamiltonas iš toli, 3 taškai. Antrajam metimui. Ir jis irgi. Tikėtina pabaiga, Dzūkija atsitėse nuo minus 10 ketvirtajame kilinyje ir mes laukiame pratesimo. Runkauskas iš toli, 3 taškai. Žaidžiant prieš Utenos Juventus. O Šikšnius pataiko tritaškį. Pratesimo ir antrą kartą tas rungtynės po pratesimo laimi Utenos Juventus. 75-86.